Ar žinojote, kad šalia Telšių Švento Antano Padubiečio katedros yra buvęs Telšių Bernardinų vienuolynas, kuriame visai neseniai įsikūręs Žemaičių muziejus LK atveria autentiškas vienuolyno erdves. Jei esate Telšiuose, nepraleiskite progos išvysti, kas slepiasi už šitų durų. Susipažinsite ne tik su sakraliniu paveldu, bet ir jį kūrusiais bei prieš kelis šimtus metų gyvenusiais žmonėmis. Atvykite!